Lietuva kalba apie naują išbandymą moksleiviams, startavusius jų tarpinius patikrinimus, kurie kelia daug nežinios ir streso. Ar jiems buvo nepasiruošta, ar kaip visada? Labas vakaras, LRT eteryje, kaip ir kiekvieną trečiadienio vakarą, tiesioginė diskusijų laida Lietuva kalba. Ją aktyviai kviečiame įsitraukti ir jūs. Ekrano kampe yra QR kodas arba išmaniajame renginyje. Atsidarykite slaido.com programėlę, raskite slaptažodį kalba, atsakykite į mūsų klausimus, užduokite klausimus studijoje esantiem dalyviam, patys išsireitinguokite ir laidos eigoje išgirsite atsakymus. Ir iš karto jūsų klausimus. Labai norim pasižiūrėti, kaip jums sekėsi arba nesisekė mokykloje. Ir prašom pasakyti, kuris sakinys yra parašytas su klaida. Ne kaip atrodai, ne vienas kelias, ne taip baisu. Kol jūs galvojate, pristatau diskusijos dalyvius. Paulina Bartaševičiūtė, Kauno technologijos universiteto gimnazijos 11-okė. Jis sako, daugiau egzaminų, mažiau streso. Ši paradoksali nacionalinė švietimo agentūros mantra niekaip neįtikina 11-okų, jų tėvų bei mokytojų, kuriems belieka gūšioti pečiais, kol švietimo, mokslo ir sporto ministerija ignoruoja realybę. Tarpiniams egzaminams nepasiruošta, o ir pati reforma didelis eksperimentas. Aidas Aldakauskas, laikinasis nacionalinės švietimo agentūros vadovas. Tarpiniai patikrinimai vyksta elektroniniu būdu. Mokytojams mokinių darbų vertinti nereikia, išskyrus lietuvių kalbos ir literatūros tarpinį patikrinimą, kuriame vertinami kalbėjimo gebėjimai. Elektroninė testavimo sistema išbandyta, mokyklų turima techninė infrastruktūra yra pakankama, tikina jis. Paulius Sungaila, biologijos mokytojas. 11-okas siekiantis įstoti medicinos studijas turės išlaikyti 10-12 egzaminų. Kaip tai turėtų sumažinti stresą? Visko bus tik daugiau – ir egzaminų, ir streso. Ypač, kai tarpiniams patikrinimams pasiruošta nekokybiškai, sako švietimo apžvalgininkas. Ramūnas Skaudžius, švietimo, mokslo ir sporto viceministras. Jis teigia, galimybė kaupti įvertinimą dalimis yra tai, ko reikia jau seniai. Dalimis laikomas egzaminas leidžia mokytis nuosekliai, nenukeliant visko į vieną brandos egzaminų sesijos mėnesį. Svarbu, kad galima pasitaisyti. Loreta Vaicekauskienė, daktarė Vilniaus universiteto profesorė. Lietuvių kalbos mokytojai įsitikinusi, jei norime išlikti kaip kultūra, privalome pasitikėti mokytojais ir pamatyti vaiko perspektyvą. Rytas Šalna, geografijos mokytojų asociacijos prezidentas. Geografijos mokytojų bendruomenė pasitiki ministerijos sprendimais, o iššūkius priima kaip natūralų ir neišvengiamą procesą, kurios sėkmė dalinai priklauso ir nuo mūsų pačių. Prieš pradedant diskusiją studijoje, pasižiūrėkime, kaip sekėsi mūsų žiūrovams. 82% atsakė teisingai, ne kaip atrodai, sakinys yra parašytas su klaida. 10%, 17% iš viso suklydo, teisingus atsakymus pažymėja kaip neteisingus. Iš karto jūsų klausiu, ar patyrėt lengvą stresą rinkdamiesi atsakymą? Taip, ne. Kol balsuoja žiūrovai, pakelkite ranką studijoje esantys, kurie patyrėte stresą laikydami egzaminus. Kodėl? Dėl ko labiausiai? Aš manau, kad reikia kalbėti apie tai, patirtas stresas, jisai valdomas, nevaldomas. O jūsų buvo valdomas ar ne? Aš manyčiau, absoliučiai valdomas. Ir realiai reikia žiūrėti į tai, ar tu kontroliuoji save, ar tau tas stresas netrukdo, ar jisai tave kaip tik atvirkščiai sutelkia. Tai šiuo atveju manau, kad sveika jausi jauduliuką, ar nesvarbu, ar tai egzaminas, ar pasirodymas prieš koncertą, ar pasirodymas, nežinau, su draugais kažkokią staigmeną darant. Tas sveikas jauduliukas, stresas, jisai turi būti. Pasu, gal? Valstybiniai brandos egzaminai visada turėjo keletą problemų. Tai pirmiausia, užduočių kokybės ir vertinimo. Ir man dar kaip moksleiviui tos problemos jau buvo žinomos ir matomos. Tai pirma, tu bijodavai nuo tos užduočių kokybės, nežinodavai, kad galit pasitaikyti dalykinių klaidų, ir tu bijodavai vertinimo, kuris gali būti pernelyg neišsamus. Ir atrodavo, jog sėkmės reikalas, kaip tu išlaikysi valstybinius brandos egzaminus. Valdakauskai, jūsų stresas buvo valdomas ar ne? Manau, kad taip. Aš labiau atsimenu stresą universitete, kai studijavau matematiką. Tai iš principo tol, kol neperskaitydavo užduočių, ką reikia padaryti egzamino metu, viskas sukildavo iki šitos vietos. O paskui taip atrodo, kad pramuždavo ir viskas būdavo gerai.
O kodėl, kol neperskaitydavot, viskas sukildavo? Ar bijodavot, kad neišmokot ko nors? Ar kad netinkamai vertins? Ne, niekada neįdavau nusirašyti, kas Lietuvoje pakankamai madinga ir na, tas netikėtumo jausmas, kad o kas bus, vat, kuri vieta sunkesnė, lengvesnė iš to, kas yra kurse ir buvo, o paskui atrodydavo viskas kaip ir normaliai. O ką reiškia madinga Lietuvoje nusirašyti? Jūs turit tai, kažkokius konkrečius duomenis? Tai ką, ne duomenis turiu, bet Paulina mokykloje, na, gal ne visai toj, kur labai madinga, bet mokinių tarpe, tai yra populiarus būdas gerai atsiskaityti už išmoktą dalį medžiagos. Paulina, ar tiesa? Tikrai yra tekę girdėti atveju apie nusirašymą, nors kuo toliau tuo griežčiau yra baudžiami tokie atvejai, tai tuo labiau jų mažėja. Manau, kad šita tendencija sparčiai nyksta Lietuvoje. Dėl ko pati labiausiai stresuojat? Ko gero tas jausmas, kad nesame ir nespėsime pasiruošti. Tiesiog žinojimas, kad na, niekaip nebus pasiekta kažkoks optimalus žinių lygis ar pasiruošimo lygis. Pažiūrėkime, ką sako mūsų žiūrovai. 55% prisipažįsta, kad taip, patyrė stresą, nors skyryba ir gramatika moka, patikrinimai kelia stresą ir 44% to streso nepatyrė, nes be klaidų parašytų ir pažadintas iš miegų. 17% primenu, kad atsakė neteisingai. Ponia Šalna, ar iš tikrųjų yra taip madinga nusirašinėti? Per patikrinimus ir per egzaminus. Na, negaliu taip tiksliai atsakyti šį klausimą, ar dabar yra gyva dar Lietuvoje nusirašinėjimo kultūra, bet tais ankstesniais laikais, tai tikrai daugelis net ir gerai žinodami medžiagą, eidami į egzaminą ar į kažkokį patikrinimą, na, turėdavo kažkokių paruoštukų. Jūs irgi turėjot paruoštukų? Aš irgi turėjau paruoštukų, bet aš juos ruošdavau labai kruopščiai ir labai retai, kada jis pasinaudodavau. Gal vieną kitą kartą esu per egzaminus. Tai jau buvo aukštojo mokykloje, buvo labai rimti egzaminai, bet aš nieko nenusirašiau. Iš esmės, aš vis tiek išlaikiau ir gavau 5. Tais laikais buvo 5 balės sistema. O mokykloje, aišku, kad aš stresuodavau ir pergyvendavau, bet galbūt skirtingai nuo kitų žmonių aš niekada nieko nekaltinu, kad aš pergyvenu prieš egzaminą. Aš puikiai suprantu, kad aš turiu turėti tam tikrą pasitikėjimą savimi. Jeigu aš ruošiausi egzaminui ar ten kažkokiai įskaitai, vadinasi, aš vis tiek esu sukaupęs tam tikrą žinių bagažą ir einu egzaminą, tikėdamasis, kad išlaikysiu gerai ir labai gerai. Ir visą gyvenimą man tai sekėsi. Loreta? Apie paruoštukus. Paruoštukus per egzaminą jūs naudojatės? Sistema orientuota į atkartojimą, tai paruoštukai ir nusirašinėjimas yra užprogramuota. Jeigu orientuojamasi į atkartojimą. O dėl streso egzamino, man atrodo, didžiausia stresa, bent man asmeniškai, kėlė pasiekmės. Jeigu tai yra lemiama tau įstoti į universitetą arba gauti vietą, sakysime, nemokamą, jeigu egzaminas yra visas 100%, tas vienas sėkmės ar nesėkmės, blogos ar geros užduoties atvejais, tau lemia šitaip smarkiai, tai jis negali nekelti streso ir tai yra bėda Lietuvoje. Aš norėčiau tiesiog sureaguoti tai, ką tik buvo pasakyta. Tai yra tai, kad kada yra 100% vienas patikrinimas, tai gali kelti daugiau streso. Ir būtent tarpiniai patikrinimai leidžia sumažinti šitą stresą, kada tu turi galimybę sukaupti dalį įvertinimo. Ir pirmoji laida, kuri šiemet laikys, jie turi net irgi dar papildomą tokią ypatybę tai, kad jie galės perlaikyti tarpinį patikrinimą ir pasirinkti geresnį vertinimą. Dėl nusirašinėjimo, dar labai trumpai, aš manau, kad ir norėčiau tikėti, kad ta kultūra mažėja ir nyksta, ką sakė ir mokinė, bet tai yra ir priklauso nuo formos ir nuo įvertinimo. Tuo pačiu esu aš dėstytas ir universitete, ir kada yra galimybė atsakinėti, tarkim, žodžiu, kada yra galimybė duoti kūrybinę užduotį ir tu matai, kaip tai daroma, sumažėja nusirašymo galimybė labai stipriai. Lygiai taip pat, kada yra tarpiniai patikrinimai elektroniniu būdu, kada galima maišyti atsakymus, kada galima maišyti klausimus, tai vėlgi tas nusirašymo galimybė jinai mažėja, jo labiau yra ir nevertinti, bet vykdytojai patalpose.
Paulina, aš norėčiau, kad jūs sureaguotumėt, ar jums to nerimo ir streso mažėja, kai žinote, kad na, jūs galėsite perlaikyti, jeigu jūs negausite 40% to balo, nes jeigu 35 gausite, tai jau reiškia, kad jūs brandos egzaminą išlaikėte. Perlaikymo proga be abejo turėtų mažinti streso lygį, tačiau tuo pat metu vėlgi kyla tokie klausimai, ar galės sistema kitais metais atlaikyti dvigubą, sakykime, jeigu visi moksleiviai norėtų perlaikyti egzaminus dvigubą moksleivių krūvį, kaip mums pavyks išlaikyti ir dabartinių žinių visą bagažą ir viską, ką išmoksime 12 klasės kurse ir vėl tai panaudoti, bandant perlaikyti tarpinius egzaminus ir kaip mokinio savijautą veikia tas žinojimas, kad tu neišlaikėjai egzamino, ar tu išlaikėjai prastai. Žinoma, galbūt kai kurie bus patenkinti savo rezultatu, patenkinti, kad pasiekė reikalingą išlaikyti ribą. Tačiau tikrai bus daug moksleivių, kurie bus nusivylę savo rezultatu ir turės su tuo gyventi ilgai. Iki kitų metų. Aš trupučiuką norėčiau mūsų žiūrovus įtraukti ir paklausti juo, ar jie mano, kad yra teisinga daryti tarpinius baigiamuosius egzaminus ir ištęsti atsiskaitimus per 2 metus. Taip, nes tada moksleiviai atsakingiau pasiruošę ir ne, tai tik padvigubina stresą. Pone Aldakauskai, ar Paulinos buvo retorinis klausimas, į kurį gal jūs galite atsakyti, ar sistema atlaikys? Aš jau norėjau įsiterpti, tai kadangi tarpiniai patikrinimai yra elektroniniai, tai yra visiška ramybė, kad dviguba ir triguba smūgį sistema atlaikytų ir noriu čia atkreipti dėmesį, kad būtent lietuvių kalbėjimo tarpinis patikrinimas, jisai nebus kartojamas ir jisai bus šiųmetinių 3 gimnazijos klasės mokinių laikomas tik tai vieną kartą. Viceministrė, ar pakaks, ar Paulina norėjo atreaguoti? Jeigu sistema atlaikys, pakalbėkime apie paties egzamino laikymo galimybės. Jau šiemet daug mokyklų turėjo įsigyti papildomos elektroninės įrangos, kad moksleiviai galėtų laikyti tarpinius egzaminus. Jeigu kitais metais turės laikyti ir 11-okai, ir bent dalis 12-okų, tai mokykloms vėl reikės papildomų įrenginių, papildomų lėšų jiems įsigyti. Ir papildomų mokytojų, nes jau dabar yra kviečiami iš progimnazijų, kurie na, tų dalykų net nedėstė ir nelabai supranta, kas yra tie tarpiniai vertinimai, nes su tuo nesusidūrė. Šito atvejo negalėčiau pakomentuoti, nes man nėra žinoma, kad kviečiamai iš progimnazijų mokytojai, kas gali būti, tai yra, kad progimnazijose tarpinis patikrinimas laikomas, jeigu šiuo metu nėra pakankamas kompiuterių skaičius. Dėl pačios įrangos, kaip tai yra valdoma, tai visų pirma, galima daryti 2 atskirus patikrinimus, tarkim, jeigu yra, nežinau, sugalvotų matematikos išplėsinio tiek bendrojo kurso, kurie beje vyksta atskirai, tai reiškia, jeigu mes turim apie 20 tūkstantį abiturientų, tai reiškia, vieną dieną laiko 10 tūkstančių ir kitą dieną laiko 10 tūkstančių. Kai vyko išbandymas sausio mėnesį, vienu metu laikė per 20 tūkstančių mokinių, tai reiškia, kad tikrai net jeigu ir sugalvotų visi vienu metu bendro kurso matematikos mokiniai ar išplėsinio kurso perlaikyti, pajėgumai jau leidžia tą dieną jau šiandien. Kita vertus, ministerija irgi yra užkodavusi papildomą atnaujinimą kompiuterių, nes kompiuterių net tik, kad jeigu šiandien pakanka, tai nereiškia, kad jie bus visi geri jau po metų ar po 2. Tai yra užkoduota, kad tikrai labai didelė dalis kompiuterių bus atnaujinta jau šiais metais kalendorinį. Gerai, ar tikina viceministro, išdėstyti argumentai 11-okios mamą. Gerai, pasižiūrėkime, 50 ir 50. Dalis mano, kad taip, reikėtų tuos tarpinius baigiamuosius egzaminus ištęsti per 2 metus, nes atsakingiau pasiruošiama ir kiti sako, kad kita pusė sako, kad tai tik padvigubina stresą ir moksleiviams, ir mokytojams, ir tėvams. Su viena iš mamų ir pasikalbėkime. Erika Sadauskienė, 11-okės mama. Erika, ar jūs girdėjote, ką sakė viceministras, jis išvardijo, kad na, viskas yra pasiruošta ir sistemos, ir mokytojų pakanka, ir viskas yra užkoduota, ir kompiuterių yra. Kas jūs neramina? Labas vakaras, iš tikrųjų tai tikrai nepritarčiau, nes tenka dalyvauti aktyviai ir susirinkimuose, ir vaiko gyvenime, ir va dabar klausydama 11-okų gal jiems paantrinti, kad nėra tikrai pasiruošta, yra daug neaiškumų, dalykiniuose dalykuose daug keičiasi temos, tai kalba, kad bus jos, tai kalba, kad nebus jos, ypatingai kelia didelį nerimą kalbėjimo.
užduotis, kuri yra, už kurią turėtų gauti 20 taškų mokiniai. Tai man pačiai teko susipažinti su tais tekstais. Tie tekstai yra labai sudėtingi, operuojama yra tarptautiniais žodžiais. Kažkodėl tai tose pavyzdžiuose yra paaiškinimo tik keletą žodžių. Sakykime, viena pavyzdį buvo guru ir referencija. Nežinau, kodėl tai nevadinama rekomendacija, bet, sakykime, teko pamatyti tokius žodžius percepcija, destrukcija, grafomanija, adaptacija, sakralumas. Ir, sakykime, įdomiausia, kad interneto erdvėje autoriaus minimi tekstai išnašose kuo puikiausiai atsispindi. Tuo tarpu vaikams duodami tie pavyzdžiai ir vertinimui, jie nėra paaiškinami. Tai įsivaizduokim dabar, kaip vaikas, kol įsiaiškins. Jisai per 15 minučių turi susipažinti su tuo tekstu, apibūdinti teksto tematiką, identifikuoti problemą, keliamų problemų aktualumą, pagrindinę mintį, aptarti teksto argumentavimo būdus, tai yra nustatyti, ar tai yra analogija, ar tai yra kontrastas, polemika, nustatyti stilių, apibūdinti, ar tai yra metafora, ironija, paradoksas ir išsakyti savo požiūrį per 5 minutes. Aš reikalavimų yra, Erika, jūs kiek kalbai skaitote, tai čia irgi 15 minučių galima tiek, kiek yra skiriama vaikam pasiruošti. O ar aiškus yra vertinimas? Vertinimas yra subjektyvus ar objektyvus? Labai subjektyvus. Todėl, kad kiek man teko kalbėti ir su pedagogais, vertinimas susideda iš dviejų dalių. Holistinis 4 taškai, tai reiškia vienas egzaminuotojas 4 taškus duoda ir detalus 16 taškų. Esmė yra ta, kad egzaminuotojai vertintami tartis jie negali. Todėl mokinys gali būti nubaustas 2 kartus už tos pačias klaidas. Suprantate? Gerai, ponia Erika, sekundėlę. Loreta, ar yra viskas aišku su vertinimais ir apskritai reikalavimais, ką tas 11-okas turėtų mokėti per tarpinį patikrinimą? Aš gal nekomentuočiau tiesiog 11-okų, bet aš kaip lietuvių mokytoja galiu pasakyti, kad su vertinimais man pačiai neužtenka mano profesorės titulo universitete, kad aš suvokčiau, ko nori iš manęs kaip vertintojos, ko nori iš to vargšo mokinio. Nes tai yra raizgalynė be galo apauginta kažkokiais biurokratiniais dalykais, kažkokiais terminais, kurie yra be galo sunku suvokti. Bet aš sakau apskritai lietuvių kalbos ir literatūros vertinimo sistemą. Ne konkrečiai šito, bet labai tikiu tuo, kas yra sakoma, nes visada jie yra labai labai sudėtingi ir neadekvačiai komplikuoti, išdidinti, susmulkinti ir taip toliau. Dabar mes kalbam apie viešąjį kalbėjimą, taip apie kalbėjimą, o mokinys turi kalbėti į ekraną, neaišku kam, nematydamas auditorijos, ar gerai suprantu, patikslinkit, jeigu aš kažką netaip supratau su tuo patikrinimu. Mokinys yra patalpoje su vertintojais 2, kurie vienas yra daugiau vedantysis pokalbio, ar kuris gali skirti tuos minėtus 4 taškus ir likusią dalį tada skiria kitas vertintas. Taip, tai jisai, bet įsivaizduokit dabar save kalbėti. Tai vadinasi viešasis kalbėjimas. Aš dabar darau viešąjį kalbėjimą ir tai man jau yra neramu. Mes turime visą grupę žmonių, dar kažkas už ekrano mūsų klausosi. Bet čia sėdi 2 žmonės, kuriems reikia tuo metu atlikti holistinį vertinimą, paskui neholistinį vertinimą visų tų daugybės kriterijų. Taigi jie užsirašinėja kažką, jie žymisi. Tas mokinys iš visi tuštumą kalba. Koks tai yra stresas, kokia tai yra, aš sakyčiau, kad formatas yra labai labai nesėkmingas. Kodėl negalima pasitikėti mokytojais? Kodėl negali mokytojai įvertinti 2 mokytojai, sakysime, kažkokio didesnėje auditorijoje, kur klausosi, sakysim, ir jų klasės draugai, ir tai būtų panašiau į viešąjį kalbėjimą. Juk mums nereikia sukirst mokinių, mums reikia, kad jie išmoktų laisviau jaustis prieš auditoriją. O čia man skamba, kaip tikrai metodas labai nesėkmingas. Tuo, viceministrė, grįžime. Erikos, dar paskutinio klausimo norėčiau paklausti. Kas vis dėlto jaudinasi ir stresuoja labiau, jūs ar jūsų 11-okė? Nu, matot, mano dukra labai protingai vertina realiai situaciją. Jeigu to neįmanoma padaryti, tai jinai kliaujasi savo žiniomis. Bet aš tiesiog susipažinus su kai kuriais klausimais, kokie gali pavyzdžiui, aš
visai suprasčiau, kad jinai galėtų juos neatsakyti. Pavyzdžiui, ar galima tapatinti sąvoką sterilu ir bedvasišką? Kodėl? Kaip vertinate klasikinės literatūros kūrinių Donelaičio metų leidimą šiuolaikinę kalbą? Ar teko tokių kūrinių? Gerai, Erika, ačiū Jums labai. Klausiame viceministro, tai buvo Erika Sadauskienė, 11-tokios mama, viceministrė. Ar na, reikia tokių klausimų 11-tokio? Ir tokių žodžių, tokių terminų, kur ko gero net ir jų tėvam ne visada yra žinoma? Aš pirmiausia norėčiau dar trumpai sureaguoti į tai, kad tarsi kalba nepažįstama erdvėj. Tai bet kokiu atveju vienas iš mokytojų yra mokinio mokytojas tiesiogiai. Tai tas tikrai sukuria jaukumo. Kada kalbama apie auditorijoje kalbėjimą, kai kurie turi kaip tik atvirkščiai auditorijai baimę yra atveju, kada daromios išimtys, kada leidžiama atsiskaityti mokiniams ne prieš visą klasę, o atskirai mažesnėse grupelėse. Bet kada yra didelė, kada yra didelė yra auditorija, gali būti auditorijoje triukšmas, kuris vėl gali trukdyti. Ir jeigu mes, kada kas pats trunka vertinimas, reikia suprasti, kad vėlgi tas procesas yra gana ilgas ir vėlgi, jeigu bus didžiulė auditorija, tai gali jai būti sunku išlaikyti dėmesį. Man šiuo atveju, kada buvo pasakyti tie klausimai be konteksto, be teksto pateikto, man yra tikrai sudėtinga atsakyti, ar tikrai jie yra geri, ar tikrai jie yra suformuoti taip, kad juos galima atsakyti. Tai kai yra ištraukimas tiesiog klausimas be jokio konteksto, bet pačio teksto, man negaliu atsakyti jums šitą klausimą. Aš į kolegės Loretos pasakymą apie vertinimą norėčiau šiek tiek reaguoti. Yra turbūt tame tiesos, kad vat, mokytojai, kai išeina iš mokyklos ir toliau suolo ir jie tampa ekspertais, kurie rengia, parenka tekstus, rengia instrukcijas ir kažkaip tas labai tampa panašu į tokį mokslą, kad net patys mokslininkai nelabai supranta, kaip jūs sakot. Kažkodėl yra to matyti Lietuvoje ir nuneikti negalima. Ir aš nežinau, kas čia per fenomenas. Kai pakeičiam vietą, mes kažkaip tai pakeičiam ir stilių. Pauliau, gal jūs galit paaiškinti? Labai daug diskusijose, nežinau, atsiranda. Tai tik yra iliustracija, kad mes paleidom šitas programas atnaujintas be pasirengimo. Ir aš priminsiu, kad 700 lituanistų net pasirašė kreipimas į Nacionalinę švietimo agentūrą prašydami būtent pabaigti, pagaliau gryninti tą vertinimo instrukciją. Tai realiai turėjo išsireikalauti 700 mokytojų, kad jiems pateikta būtų instrukcija, kaip jie turi vertinti tą 11-oką per kalbėjimą dalį. 3000 pasirašė apskritai tėvų su moksleiviais, kad pristabdykim tą diegimą, nes nėra vadovėlių, nėra metodinės medžiagos. Dabar irgi laikinasis direktorius Nacionalinės švietimo agentūros sako, nežinau, jam keista. Viceministras diskutuoja, atsakydamas į klausimus, kai liko mėnesis iki tarpinių patikrinimų, mes diskutuojam, ar ne, koks turėtų būti kalbėjimas, koks turėtų būti jo vertinimas. Šiuo metu padaro valandų mokytojai po 40 valandų sėdi mokymuose. Ir lituanistus atstovaujant, na, šiek tiek jų tą poziciją, tai jie irgi, na pasibaisėja yra iš tikrųjų, kad likus mėnesių jie net nežino, kaip reikės vertinti tą moksleivį ir viskas numeta man mokytojo pečių yra ir tai tik kelia stresą ir vykdytojams ir po to moksleiviams galiausiai. Gerai, pasikalbėkime dar su Panevėžio rajono Velžio gimnazijos direktoriumi Rimtu Baltušiu. Labas vakaras. Ar pas jūs ir mokiniai, ir tėvai, ir mokytojai pasiruošę tarpiniams patikrinimams? Labas vakaras. Nu, kažkaip tai vis norisi kalbėti kažkaip optimistiškai, o išeina taip, kaip išeina. Aš visada galvoju, kad mes mokinį ruošiam gyvenimui. Galvoju, kad jis gaus brandos atestatą, kad jis iš tiesų... O dabar gaunasi taip, išeina, kuo toliau, to labiau matau, kad mokykla ir mokinys yra ruošiamas kolegijai, ruošiamas universitetui, ruošiamas valstybiniam egzaminam, o ne gyvenimui. Juk mes puikiai žinom, kad mokiniai 11-12 klasės yra 3-4 klasių. Mokiniai jie su pasirinkimais jiems dar nėra lengva iš tiesų. Ir jie daug svarsto. Nemaža dalis po mokyklos eina dar metus ar padirbėti, ieškot savęs. Kiti įstoja, vėl nemaža dalis. Po metų pamato, kad ne ten įstojo. Dabar mes taiga sugalvojom šimet vėl. Padarykim naujai 11-okam patikrinimas, o mes tos patikrinimus jau pradedam praktiškai nuo naujų metų. NNPP ir visi kiti tikrinimai. Na, dabar pusantro beveik mėnesio vėl patikrinimai nauji. Aš jau nekalbu apie mokytojus, kiek jiem
Toliau kalbėkime apie, kaip mokyklai susitvarkyti su šito patikrinimu. Jie prasideda nuo 8 valandų. Dalis mokyklų ir nemaža dalis dirba ne nuo 8 valandų. Ir mūsų mokykla, sakysim, pradeda pamokas 8:15. Nemaža dalis mokyklų turi vaikų, kuriuos vežioja. Tame tarpe ir mūsų mokykla virš 400 mokinių atsiveža ir jie atvažiuoja su mokyklos transportu, ir su viešuoju transportu, ir su samdomu transportu, ir vėl viską reikia pritaikyti prie vaikų. Dar mūsų gimnazija, sakysim, yra, kurių yra pakankamai nemažai Lietuvoje, ilgoji gimnazija. Visiems tiem patikrinimam jau pirmos dvi pamokos vėl nuo pat pirmokų iki pat dvyliktokų iš tiesų vėl reikia prisitaikyti prie šito reikalo. Tai va, tai kai pagalvoji, kiek tų problemų atsiranda, aišku, jos bus išspręstos, bet ar nuo to ugdymo kokybė gerėja, ar kiek metai iš metų kalbu aš tą patį ir su ministerijos, ir su agentūromis, ar nelaikas pradėti galvoti ir ateiti prie to, kad vis tik tai būtų stojamieji egzaminai. Tegul vaikas mokykloje sulaukia tos brandos, tegul jisai gauna visas kompetencijas, kurių jam reikia, ir pirmin. Bet ne, mes sugalvojam vėl kažką naujo už metų, dar kažką naujo. Dabar, kas yra mokykloje? Nu, aš matau vieną pliusą šiuo atveju. Taip, galbūt dalis, nedidelė dalis mokinių, kurie laukia egzaminų, jie anksčiau susijims ir šimet kažkiek tai pradės daugiau jau nuo šių metų dirbti 11-tokų. Bet tai tas vienintelis pliusas. Gerai, Panevėžio Velžio gimnazijos direktorius Rimtas Baltušius, Panevėžio rajono Velžio gimnazijos direktorius Rimtas Baltušius ir norėtųsi peradresuoti klausimą, ar tikrai nereikėtų padaryti stojamųjų? Man atrodo, kada pateikimas toksai siūlymas, neapgalvojami kiti padariniai ir minusai, kurie tada yra. Tai įsivaizduokim, kad dabar paprastai, ar kai mokinys stoja ir renkasi studijas, ar jisai renkasi vieną studijų programą, ar jisai renkasi vieną universitetą. Gerai, tai reiškia, tai šito vietoj tada... Turime moksleivę, kuri vieną studijų programą rinksitės. Ne, aš manau, kad bandysiu bent kelias studijų programas. Bet jos yra susijusios? Taip, žinoma, jos bus susijusios. O vieną universitetą bandysit ar kelis? Bandysiu kelis universitetus, bet universitetai, kuriuos aš bandysiu stoti, dauguma organizuos patys stojamuosius egzaminus. Pauliau, jūs irgi netaip seniai baigė, tai vieną dalyką rinkotas? Aš rinkausi vieną, bet kuo tai skirtusi nuo to, kad dabar 12 tų egzaminų teks išlaikyti per 2 metus, tai jeigu nuo įsikelis stojamosios pabandyti, tai net nemanau, kad ta gausa pasivys dabartinius tarpinius susumavus egzaminais. Tai šito vietoje yra keletas. Objektyvumas, palyginamumas, racionalumas, laiko planavimas ir tų minusų yra kur kas daugiau. Nuo tos sistemos ir aš nežinau kol kas nei vienos valstybės, kuri neturėtų kažkokių išorinio vertinimo, o turėtų stojamuosius. Taip, atskiri universitetai gali turėti dalį stojamųjų ir panašiai, bet iš esmės vertinimai vyksta net ir toje pačioje Skandinavijoje, toje pačioje Suomijoje yra vertinimai mokinių ir nuo kurių priklauso jis eina į kolegiją, universitetą. Skandinavija yra raktinis žodis, kur Loreta jau užkarto reaguos. Taip, nes gali būti, pavyzdžiui, kodėl mes nevertinam to darbo, sakysim, kad ir 2 metų paskutinių ir vidurkių, kuriuos mokytojai parašo, nes nepasitiki mokytojais. Taip, kodėl negali būti egzaminas, sakysim, tik tai 30%, o visa kita vidurkiai. Skandinavijoje net kai ir yra patikrinimai, visiškai kitokio pobūdžio jie yra. Mokytojai vietiniai tikrina, kartais iš kitos mokyklos atvažiuoja mokytojais pasitikima. Čia yra didžiulis stresas visiems. Tiesiog neįmanoma dirbti, aš dabar 12-tokų esu mokytoja, neįmanoma dirbti iš to streso. Simptomiška, kad prisamdyta korepetitorių, visi stresuoja. Mokykloms koks didžiulis krūvis šitie egzaminai ir šitos patikros. Didžiulis krūvis papildomas mokytojoms sėdėti, stebėti, rašyti. Neįsivaizduojamai. Su 12-tokais ar su 11-tokais dirbate? Aš šiuo metu dirbu su 12-tokais. Tai dar pagal seną. Dar, bet aš nematau, kad kas labai ypatingai keisis, nes mes vidurkių vis tiek neįskaičiuosime. Man sugedo patys geriausi mokymo metai. Man dingo, mes negalime kurti, mes dingsta visas spontaniškumas, mes mokomės egzaminui ir negalim nukrypti. Pone Šalna. Čia kolegos išsakė daug gerų minčių ir kiekviename yra racionalaus grūdo.
Mes kalbam iš esmės tik apie lietuvių kalbą ir literatūrą. Norėčiau, kad mes vis dėlto pakalbėtume ir apie kitus mokomuosius dalykus, bet tuo pačiu noriu galbūt šiek tiek sureflektuoti. Europoje, gerbiama profesorė, yra labai daug atsiskaitimo formų ir kai kurios iš jų yra žymiai drastiškesnės, negu mes manome, kad čia jau Lietuvoje labai kažkoks siaubas ir baubas. Kai kuriuose šalyse mokiniai laiko kiekvienais metais visų mokomųjų dalykų egzaminus. Iš to, ko jie mokosi, gal jie nėra tokio lygio, bet bet kuriuo atveju mokiniai kaupia tuos vadinamosius taškus ir tik tai da, jie gali pereiti į kitą lygį, kitoje klasėje. Taip kad jeigu kalbėsim apie tą apskritai stresą, kad jį kelia tik egzaminas, tai tada turbūt, kad mokyklą apskritai reikėtų panaikinti bet kokius egzaminus ir kažkaip leisti baigti tą mokyklą, o po to jau jie turėtų stoti aukštojo mokykloje laikyti egzaminus. Čia truputėlį norėčiau įsiterpti, tikriausiai ne tai, kad yra egzaminai, o todėl, kad jiems yra nepasiruošta kelia stresą, teisingai? Tai aš sakau, aš kaip jie dabar girdžiu, tai aš suprantu, kad nepasiruošta iš esmės lietuvių kalbos ir literatūros egzaminui, nes mes kalbam tik apie tą egzaminą. Bet gerai, mes dar turime daugybę kitų egzaminų ir istorijos, ir geografijos. Paulius nori sureaguoti ir Paulina. Tai šiais metais 11-okai neturėjo matematikos, informatikos vadovėlių, neturėjo fizikos, neturėjo biologijos vadovėlių. Istorijos. Tai neturėjo istorijos vadovėlių pilno komplekto parengto, tai čia kalba eina apie daugybę tarpinių patikrinimų ir tas stresas, na, jį visada kelia nežinomybę ir tos nežinomybės buvo labai daug moksleivių šiais metais, nes jis iš esmės turėjo vieną pavyzdį, kaip tas tarpinis patikrinimas, tas pavyzdys ir taip su klaidom ir dar su tam tikru plagiatu galimu, kita vertus neturi iš ko mokytis. Tai dabar mokytas atsistoja prieš tave klasėje ir pasako tiesiai šviesiai, kad aš nežinau, kaip jūs ruošti tarpiniams patikrinimams, nes aš neturiu metodologinės jokios medžiagos, nėra vadovėlių, kuris galbūt būtų ir man priemonė dirbti ir jums. Ir dirbam pagal kažkokią seną, tarytum, egzaminų sistemą, pasitelkiant iliuziją, kad mes pagal atnaujintas programas dirbam. Turbūt Paulina patvirtintų, ar to susidūrė šiais metais. Ar susidūrėt? Taip, tikrai trūko ir vadovėlių, ir apskritai medžiagos, su kuria galėtumėm sistemiškai dirbti ne tik klasėje, bet ir namuose savarankiškai. Tiesiog, na, gal vien egzaminai nėra didžiausia problema, bet būtent ir reforma atėjusi tuo pat metu, pakeistos visų dalykų programos, į kurios programos paimtos per plačiai, tiesiog neįmanoma spėti išeiti kurso išsamei iki tarpinio egzamino tiek, kiek reikia. Tiesiog, na, galbūt egzaminai ir nekeltų problemos, kaip jūs sakote, tikrai yra ir blogiau, bet šita reforma niekaip nepadėjo įvesti šitų egzaminų. Aš tiesiog norėčiau sureaguoti į tai, kas buvo nuskambėta pašnekovai. Įvardino gerbiama profesorė, kad turi mokinius 12-okus, kurie stresuoja be galo. Sistema veikianti 10 metų, programa aiškiau negu aiškesnė, yra atskirai egzamino programa, ką va irgi įvardino faktą, kaip blyna, kad dirbama iš esmės pagal egzaminų programą, nebe pagal bendrojo ugdymo programą. Tai sena programa, vadovėliai yra, viskas bet yra, bet stresas yra tas. Bežio gimnazijos direktoriaus keltas klausimas, tai kam mes tuos vaikus ruošiame, tiksliau mokyklos, kam jos bet ruošia šitoj vietoj gyvenimui ar universitetui. Pagalvokime, ką duoda tarpiniai patikrinimai. Tarpiniai patikrinimai duoda skirtingas formas. Kalbėjimas, elektroninis patikrinimas, kur gali būti įvairios užduotis, tada 60%, kur yra labiau įprastinė forma. Tai būtent jie ir sako, kad gyvenimas nėra taip, kad mes būsim kažkam pasiruošę 100%. Tai čia tas toks netikėtumo faktorius ir yra, kad patikrinimuose yra klausimų, kurių medžiagos dar 11-okai neišėjo. Čia tas žiūrėkit, šitoje vietoje aš nesutinku iki galo ir ne tą mintyje aš turėjau. Visų pirma yra taip, kad galima naudotis senais vadovėliais. Yra asociacijų, yra asociacijos atstovas galėtų pasakyti, kad asociacijos ruošia medžiagą atskirom naujom temom, kurios yra, kad patogumo mokytojai gali būti mažiau, nes reikia surinkti medžiagą skirtingų dalykų, aš sutinku, bet lygiai taip pat mokytojams šiais metais, kas pradėjo dirbti nelyginėse klasėse, kitais metais, kas pradėjo dirbti lyginėse klasės, kitais mokslo metais, jiem yra papildomai pasiruošimo 20% yra skiriama. Tai yra tie žingsniai padaromi. Toliau tada, jeigu bus tas mokymas, kad tiesiog yra vadovėlis ir, nežinau, skaitau, atsakinėjau klausimus, mes nepasieksime tai, ką koduoja atnaujintos programos yra kompetencijų ugdymas. Loreta, norėjau atrakoti. Aš dėl šito sutinku irgi. Man atrodo irgi simptomiška, bet vėl čia reikia politinių lygmenių. Jeigu šitiek mokytojų reaguoja ir prašo vertinimo instrukcijų, tai jau yra bėda. Tai jie jau yra įjunkę
į tai, kad juos kontroliuos, jie kontroliuos ir viskas į kontrolę, viskas pagal instrukciją. Tai ir negali suvokti, kad vis dėlto mes neturime mokytis atkartoti dalykų, mes turime sugebėti paėmęs kitą tekstą, dar kažką jau dirbti neatkartojimo būdu. Vadovėlis gal nėra problema, vadovėlių kokybė yra problema. Nepasikeitė kitos programos šitaip kardinaliai, kad staiga mokytojai nebeturėtų iš ko dirbti. Čia truputėlį gal ir isterijos yra šitoj vietoj. Bet kad vadovėlių mes medžiagos neturim, aš pavyzdžiui, kaip vėl sakot, kalbėsiu aišku apie savo sritį, ne apie kitas. Tai yra tikrai didelė bėda, bet bėda, kad iš esminė bėda. Aš neturiu galimybių normaliai dirbti. Rytai. Na vėl čia paliečiam kaip holistiškai žiūrintė į visus klausimus. Filosofinius, techninius ir visokius kitokius. Ne, ir emocinius, ir psichologinius. Tai aš noriu pasakyti, kad vis dėlto šita reforma ne vakar buvo sumanyta. Jai buvo daug metų ruoštasi, apie tai buvo informuota visa Lietuvos švietimo sistema. Švietimo mokslo ir sporto ministerija įdėjo daug pastangų, pirmiausia, išdiskutuojant šitos reformos filosofinius metmenis. Ir aš žinau, kad buvo labai daug profesorių diskusijų tais klausimais, va, kaip jūs dabar keliate likti ar tas, ar tas. Tai apie tai jau ten daug žmonių daug mėnesių diskutavo. Tai dabar jau turbūt, kad gerbkime tų žmonių kompetenciją ir jų priimtus sprendimus. Dabar bet kuriuo atveju jau mes esame įsibėgėję, jau ne prie starto linijos esame įsibėgėję, nes mes priėmėm sprendimą, nu šiuo atveju švietimo mokslo ministrė ar ministras anksčiau priėmė sprendimą dėl šitų egzaminų įgyvendinimo irgi ne rugsėjo pirmą dieną. Vadinasi, mes jau ilgą laiką esam pasiruošimo etape. Tai šiuo atveju geografijos mokytojų asociacija puikiai suprasdama, kad tai yra iššūkis. Mums lygiai taip pat, kaip ir biologams, kaip ir lietuvių kalbos bei literatūros mokytojams, ar kolegoms istorikams, ar kolegoms dėstantiems ekonomiką ir kitus mokomosius dalykus, mes įsivertiname kaip geografai, kas mes esam, kur mes esam ir ką mes turime padaryti per tam tikrą laiko tarpą. Gerai, o mes per tam tikrą laiko tarpą turime užduoti klausimą žiūrovams, ar jie jaučia, kad visos švietimo pertvarkos yra aiškiai iškomunikuotos mokytojams, mokiniams ir tėvams. Taip ne, kas domisi išsiaiškina. Kol jūs balsuojate, trumpam išsiskiriame, bet netrukus grįžime. Filmai per LRT Plus. Penktadienį audringa virtuvės virtuozo ir kilmingos moters meilės istorija romantinėje dramoje 1001 įsimylėjusio virėjo receptas. Šeštadienį nelaiminga balerina ir niekam nereikalingas juokdarys. Oskaro apdovanotame Čarlio Čaplino filme Rampo šviesos. Jausmingos istorijos per LRT Plus. Už svarų indėlį į kultūrą, naujas erdves atveriančią kūrybą ir ypatingus nuopelnus. Vyriausybės kultūros ir meno premijos laureatų pagerbimo ceremonija. Penktadienį, 13 valandą, tiesiogiai per LRT Plus. LRT Epika. Filmai ir serialai. Nemokamai ir lietuviškai. Žiūrėk Epika LRT LT arba atsisiųsk programėlę į telefoną ar televizorių. Aš esu muzika dalyviai pasitinka roko iššūkį. Legendinės roko dainos ir intriguojantys pasirodymai. Man viskas patiko. Man labai patiko. Aš esu muzika. Šeštadienį, 9 vakare. Po krizių valdymo Dubingių švietėjas Virginija Dunauskienė. Nevalgyti iš plastikinės dėžutės Romas Galiauskas. Pirmasis atkurtos Lietuvos užsienio reikalų ministras Algirdas Saudargas ir jo lemtis. Gyvenimą esu dėkingas už viską. Stilių šeštadienį. 12 metų Širvintose turit savo parduotuvę. Tai vienas iš tų mano atvejų, kada aš sakiau niekada. Ne viena ir ašara čia yra nukritusi ant jūsų plytelių. Mes dirbam greičiau negu greitoji ir kad čia yra psichologinė tarnyba, gali įsikalbėti. Aš ne tik dirbu su gėlėm, bet ir valgau gėlės ir geriu gėlės. Šeštadienį. 19 valandą. Per LRT televiziją. Pasiruošę?
pradedam. Matot, kokie bjaurus vedėjai. Emocijų kupina, intelekto šventė. Auksinis protas. Patiko man. Patiko. Jau penktadienį, 21.30 per LRT televiziją. Ponios ir ponai, mūsų lėktuvas tuoj kils, prašom prisisegti saugos diržus. Ar iš tiesų vyrai moteriškėja, o moteris vyriškėja? Lyčių skirtumai darbo rinkoje neišnyks dar virš 100 metų. Tas lygios teisės duokim daugiau vietos moterim ir mergaitim. Apie berniukus nieks nebešneka. Stop, mergaitės, nuleiskit rankas. Čia yra berniukam. Gero gyvenimo receptai penktadienį 19.30 per LRT. Lietuva kalba apie naują išbandymą moksleiviams, startavusius jų tarpinius patikrinimus, kurie kelia daug nežinios ir streso. Ar jiems buvo pasiruošta, ar kaip visada? LRT tęsime tiesioginę diskusijų laidą Lietuva kalba ir ištaisome vieną klaidą ir paskaitome paneigimą dėl vieno iš mūsų pašnekovų laidoje sakytų teiginių. LRT eteryje 2024, tai yra šių metų vasario 14 dieną, tiesioginėme eteryje transliuotos laidos Lietuva kalba metu Lietuvos pramonininkų konfederacijos prezidento Vidmanto Janulevičiaus teiginiai apie taršalų likvidavimo ir gelbėjimo laivo pirkimą iš nelietuviško gamintojo, galbūt permokėjus apie 12 milijonų eurų buvo neteisingi, nes pagal iš krašto apsaugos ministerijos gauta informacija, tarptautinis minėto laivo viešasis pirkimas pagal iš ES gautą finansavimą buvo nutrauktas ir laivas nebuvo įsigytas. Dabar eikime jau prie šios laidos temos ir pasižiūrėkime, ką jūs sakote. Ar švietimo pertvarkos yra aiškiai iškomunikuotos mokytojams, mokiniams ir tėvams? 77% sako, kad ne, yra per daug skirtingos informacijos ir sunku susivokti. 18% balsuojančių žiūrovų sako, kas tikrai domisi išaiškina. Ir tik 5% atrodo viskas aišku. Bet yra klausimų, tai reiškia, kad ne viskas yra aišku, kodėl mes visada keičiame mokymo sistemą, nepaisydami mokslinių tyrimų. 93 žiūrovai mano, kad šis klausimas yra labai aktualus. Pone Aldakauskai, trumpai, kodėl? Na, aš manau, kad apie tai, ką mes kalbam dabar, tai prasidėjo ne už vakar ir tikrai Nacionalinė švietimo agentūra yra dariusi net dvi gana nemažos apimties apklausas. Tai Rytas Šalna tai jau minėjo, kad jau buvo diskusijos, bet apskritai 80%, kad tarpiniai patikrinimai, va toks egzaminavimo modelis yra priimtinas. Gerai, kada nustos mokytojai inkšti ir pradės dirbti savo darbą, už kurį gauna tikrai neblogą atlyginimą, Pauliau? Na, matot, inkštimas, jeigu pagrįstas, tai čia yra argumentuota kritika ir viskas, ką darė bendruomenė dabar 2 metus švietimo, jinai bandė konstruktyvų kurti dialogų ir tokią, na, sakykime, pagrįstą kritiką išsakyti. Tai nesutikčiau gal su klausimo formuluotę. Tas, sakyčiau, inkštimo nėra, yra kritika ir jinai yra pagrįsta ir vis turim aibę argumentų, net kad ir dėl tų pačių tarpinių patikrinimo. Tai būtent tai ir mūsų darbas ir yra, vat mes su to inkštimu, kaip čia klausimą, mes ir dirbam iš tiesmės, mes dėl mokinių gerovės dirbam, mes norim keisti mokymosi patirtį, nes tai bloginama. Aha, o atlyginimas pakankamas, Loreta, ten klausimai buvo, nes atlyginimas, sakogi, pakankamas. Na, gal skirtingai žmonės vertina savo atlyginimą. Man atrodo, ne problema atlyginimas, problema savijauta mokytojo. Ir tai, ar jaunas žmogus galėtų ateiti tą sistemą, kokia jinai šiandien yra. Mokytojo trūkumas rodo, kad turim problemą. Aš manau, kad ne vien pinigų klausimas. Gerai, kokios alternatyvios žinių patikrinimo priemonės buvo svarstytos vietoje tarpinio egzaminų? Ar buvo svarstytos? Rytui duokim gal atsakyti. Na, ką reiškia alternatyvios priemonės, bet kuriuo atveju tai yra valstybinis brandos egzaminas, tik klausimas, iš ko jis susideda ir kada jis vykdomas. Tai mes turėjome daug metų tą tvarką, kuri dar šiais metais galioja ir 12-okams. Bet, kaip ir buvo minėta gerbimo viceministro ir taip pat kitų žmonių, dėl įvairių priežasčių ir iššūkių mūsų visuomenėje ir pačiai švietimo sistemoje, mes keičiame dabartinio egzamino tvarką ir ją pradedame nuo šių metų su tarpiniais patikrinimais.
Paskutinis 8 matematikos žinių patikrinimas. Mokytojai pripažįsta, kad 1/3 užduočių buvo iš dar nepraeitos medžiagos. Koks tikslas tokių patikrinimų? Grįžtame prie ir tų pačių 11-okų patikrinimų, pone Aldakauskai. Tai koks tikslas? Na, mes jau, nežinau, čia tas gyvenimo prieskonis atrodytų, kad... Nežinau, išlaido gerbimo perimtą klausimą. Gali perimti, aš kadangi abu testus padariau, galėsiu grįžti prie temos. Gerai, tai visų pirma... Nacionalinis mokinių pasiekimų patikrinimas 4-8 klasėje, jisai nėra ko nelementis, tai yra, kad mokiniai ateina ir tikslas yra pažiūrėti, kaip mokiniams sekasi atliepti. Tai galima, bet kaip sudėlioti tą patikrinimą, jeigu žiūrėkit, nieko nėra. Aš kalbu ne apie patikrinimo sudėliojimą, prie jo dar irgi sugrįšiu, tai aš bet kalbu apie tai, kad mokinys pamato, kaip jiems sekasi pasiekti tai, kas koduojama bendro ugdymo programuose. Mokytojas mato, kaip sekasi mokiniams. Mokyklos direktorius gali matyti, kokios yra problematikos dėl 1/3 užduočių. Kokios užduotys ir kokios temos yra tiek NMPP, tiek PUPE, tiek tarpiniuose patikrinimuose yra labai aiškiai apibrėžta. Mokykla tą žino ir gali tada... Paulina, ne, sako. Šnekėkime apie tą patį matematikos egzaminą, tarpinis išplėstinio kurso egzaminas. Praeitą savaitę kilo klausimas tarp matematikos mokytojų, ar bus ribų skaičiavimas egzamine ar ne. Mūsų mokytojas pasakė, dėl viso ko išmoksime, nors tai neturėtų būti šiame kurse. Pane Altakauskai. O čia matyt mokytojas gerai atsimena senąją programos versiją, kai būdavo viena mokykloje programa ir kita egzaminų. Tai aš irgi 20 metų dirbau matematikos mokytoju, galiu pasakyti. Visi žinodavo, kad egzaminuose tikrai nebus ribų. Bet norint gerai išaiškinti, kas yra išvestinė, tu negali šitą dalį praleisti tiesiog, jeigu tu esi matematikos mokytas. Vat čia ir susidurėm. Bet reikia tą daryti, tas bus ar nebus, čia yra kitas klausimas. Paulių. Bet... Tik labai trumpai, programos tikrai labai yra per abstrakčios ir per daug atsiranda interpretacijų Lietuvoje. Tikrai yra tokių punktų, kur gali skirti kelias pamokas, kelias valandas, yra punktų, kur gali skirti kelis sakinius. Tai nesutikčiau su viceministro požiūriu, kad aiškios yra programos, jis yra labai neaiškios ir neapibrėžtos. Paulina. Mes ir išvestinių turėtumėm dar šiemet lygtais nesimokyti, tai na, ir ribų mums kol kas dar nereikia, o klausimas kilo apskritai tarp daug matematikos mokytojų, kurie susirinko į matematikos olimpiadą ir ten pasitarė. Kita programa, istorijos programa, sutariama ir tarp mokinių, ir tarp mokytojų, kad ji yra per plati, kad neįmanoma išeiti tiek medžiagos iki egzamino kokybiškai. Ar atliekami tyrimai, ką šiuo metu išgyvena 11-okai? Nes žiūri taip nesuprasdami klausimo, gerai. Viceministrui Skaudžiui, pateikite visiems priežastį, kodėl tarpiniai atsiskaitimai buvo įvesti šiais, o ne kitais metais. Trumpai. Galimi keli modeliai, tai yra, kad apskritai tarpinių neįdėti. Bet žiūrėkit, labai konkretus klausimas. Kodėl šiais metais nuspręsti įvesti, o ne kitais? Nes tai yra įdiegiama kartu su atnaujintu ugdymo turiniu. Tarpinį patikrinimą kaupti balą buvo kalbama 10 metų ir nebuvo rasta progos, kaip tą įvesti. Tai manau, kad buvo pati tinkamiausia proga. Ar nematote, kad egzaminai yra per sunkus, kur dažnu atveju tai tampa ne mokyklinės medžiagos egzamino, o tikra olimpiada? Rytai. Iš tikrųjų, labai geras klausimas ir aš manau, kad labai norėčiau palaikyti mokinius, kad iš tikrųjų, ruošiant užduotis valstybinėms brandos egzaminams, užduočių sudarytojams būtina griežtai laikytis bendrosios ugdymo programos reikalavimų ir paisyti to, ką iš tikrųjų mokiniai yra girdėję per pamokas. Ir negrybauti, su olimpiadinėm arba į jas panašiomis užduotimis, ką mokytojai vadina ir kai kurie specialistai vadina mokinių gaudimu. Tai čia pilnai reikia sutikti ir palaikyti mokinius. Kodėl, Dakauskai, jūs irgi linksėjot galvą, jūs irgi sutinkat, kad na, neturėtų būti olimpiadinių užduočių patikrinimuose ir egzaminuose. Aš jeigu persijungčiau nuo geografijos prie matematikos, tai prieš porą metų, kada mums buvo liūdna, kai turėjom gana prastus rezultatus, teko dalyvauti komisijos darbe, kuri vertino, kiek užduotys atitinka, netitinka programą, tai dėja mes sugebėjom vienam uždaviny rasti na, problematinį dalyką, kad ar laužtiniai ir atviri skliaustai, čia galėjo sukelti tiek streso, kad tiek geras, tiek blogas mokinys tą uždavinį, kuris buvo vieno taško vertės, darė blogiau. Va tiek ten buvo olimpiados. Ar naujovė ginantys ponai gali ranką prie širdies pridėję pasakyti, kad mokytojai ir mokiniai tikrai turėjo laiko ir priemonių tinkamai pasirengti egzaminams? Dabar čia svarbu labai ranką prie širdies pridėti.
Aš tai manau, kad nu, ironiškai... Rankos prie širdies neprideda. Galiu pridėti. Gali, pridėti. Gerai. Tai esmė yra tokia, kad temos, kurios yra naujos, buvo paruošta asociacijų medžiaga. Temos, kurios, tarkim, irgi senų temų yra programų, jas galima naudoti iš kitų vadovėlių. Vadovėliai tai pasirodė ne rugsėjo pirmą, bet čia reikėtų ir su leidėjais kalbėti, diskutuoti, kodėl taip atsitiko. Jie yra, tai aš manau, kad buvo taip pasiruošta. Paulina. Jūs jau antrą kartą siūlote naudoti senus vadovėlius. Mes diskutavome su mokytu Sungaila prieš laidą, kaip tik biologijos dalyką, labai konkrečią temą, fermentus ir kaip vieno termino visai nebegalima naudoti egzaminuose. Vadovėlis, iš kurio aš mokiausi šiemet, tik jį ir vartojo. Tai šitą vietą mokytojo yra atsakomybė sužiūrėti tuos terminus ir kokie yra vartojami tiek pamokoje, tiek ugdymo procese. Realiai, šiandien aš pats irgi peržiūrėjau chemijos, tarkim, temas, kurios yra naujos ir senos. Tai realiai tikrai galima tą medžiagą rasti chemijos senuose vadovėliuose. Yra vos poros, kur realiai reikėtų iš kelių vietų surankyti, bet ir tai yra. Ryti. Nu, reikia sutikti, kad bet kuriuo atveju mes visi esame didelio iššūkio, kaip sakyt, priešauštyje. Nors vakar jau prasidėjo ir filosofijos, ne pirmasis tarpinis egzaminas. Ir bet kuriuo atveju mes turime pasitikrinti šiais metais, kur mes einame, kas mes esame ir kur link mes žengiame. Bet o kodėl mes turim tikrinti ant 11? Tai bet kuriuo atveju kažkada ir jūsų laida prasidėjo ir buvo pirma laida ir turbūt visa jūsų komanda labai stresavo, kaip jį pavyks. Ir po pirmos ar antros, trečios laidos jūs padarėte nemažai pakeitimų toj laidoje, kad ją patobulintumėte. Neypatingai, nes mes buvom gerai pasiruošę. Jūs profesionalai, aš suprantu tą. Tai bet kuriuo atveju ir dabar mes turime vienaip ar kitaip startuoti. Aš labai nenorėčiau, kad mokiniai manytų, kad jie yra kažkokie bandomieji, na, ten kažkokie organizmai. Ir tiesiog manau, kad turėtume truputėlį nusiraminti visi, visa švietimo bendruomenė. Padaryta darbų yra labai daug, nuo profesorių įsitraukimo, aukštųjų mokyklų dėstytojų, mokytojų praktikų, tarnautojų, kurie dirba švietimo mokslo sporto ministerijoje, nacionalinėje švietimo agentūroje, nevyriausybinių organizacijų, aš turiu minį daugybės mokytojų asociacijų, todėl visų kartu mūsų įdėta beprotiškai daug darbo. Gerai, Paulina, nori reaguoti? Įdėta beprotiškai daug darbo, paminėjote, kad laidą ruošia profesionalai, tai egzaminų neruošia profesionalai. Ar jeigu ruošia, kodėl tada vis tiek visiems yra jausmas, kad pasiruošti nepavyko? Na, šis klausimas turbūt ne man, aš negaliu atsakyti už visus mokubosius dalykus, aš galiu tik nuojautą turėti, kaip aš tą suprantu, bet mesgi negalim kvestionuoti tų žmonių, kurie kuria užduotis profesionalumo, išmanimo ir patirties. Pagaliau jie, šitie žmonės yra ir kažkuria prasme įslaptinti. Bet ir šiandien per švietimo mokslo komitetą buvo pristatinėjami švietimo tarybos rezultatai. Ten rezultatai sako, kad didžioji dalis apklausos dalyvių, kur buvo mokytojai, mokiniai, tėvai sako, kad yra pasirinkta. Bet žiūrėkit, kol jūs čia kalbate, dukra apsiverkė nuo nepakeliamo krūvio mokykloje ir spaudimo dėl artėjančių tarpinių žinių patikrinimo. Pakelkite rankas studijoje, kurie manot, kad reikės tobulinti šitą tvarką po bandymų. Aš nelabai suprantu klausimą. Tai nepasiruošta tada. Tai nepasiruošta. Ne, aš nepasiruošta tai, kad nereikėtų klausimo, ką reikės, iš esmės, ką reikės tobulinti, aš irgi galėčiau vardinti tam tikrus dalykus. Dėl vertinimo instrukcijos, kuri lituanistų dabar yra paskelta, mes jau esame apkalbėję su vienos iš lituanistų asociacijos pirmininku. Tai jūs sutinkate, kad jinai nėra pakankamai aiški. Šiam momentui yra paruošta tiek, kad jie galima pradėti naudotis ir kiekvieną dalyką, kada jisai vyksta, galima patobulinti. Paulina. Pone viceministre, liko mėnuo iki egzamino. Galima pradėti naudotis? Mes žinojame, kad egzaminai vyks jau nuo praeito pavasario. Kodėl mes tik dabar galime pradėti naudotis vertinimo kriterijais ar pavyzdiniais tekstais? Vertinimo instrukcija, jos projektas neatsirado per vieną dieną, neatsirado per vieną naktį, net ne per savaitę. Jinai kabo daugiau negu pusmetį laiko. Nes jūs šiandien dabar pripažįstate, kad ji nėra iki galo dar nušlifuota. Panelda, kas? Ne, taip. Žiūrėkit, aš noriu papildyti. Ta instrukcija vertinimo buvo vieša nuo pereitų metų gegužės mėnesio. Ir tai, ką sako viceministras, dvi lituanisto organizacijos išreiškia tokią nuomonę. Būtų blogiausia, jeigu mes dabartys ją pradėtume keisti, kai apie pusę metų žmonės jau žino, kaip ir kas yra. Mums reikia
prasukti vieną tą tarpinį lietuvių kalbos kalbėjimo patikrinimą, tam, kad mes žinotume, kas nesuveikė ir kitam kartui taisytum. Gerai, aš norėčiau žiūrovų paklausti paskutinio klausimo, kurios pusės argumentai jūs šiandien labiau tikino. Pritariančios ir ginančios reformą ar oponuojančios ir kritikuojančios, kol jūs balsuojate, Pauliau, dar? Tai iš esmės išsakytos mintis tik rodo, kad na, tikrai ta 11 karta yra eksperimentinė, nes netgi siunčiama žinutė va dabar žiūrovams irgi, kad mes pabandysim, ištestuosim, pažiūrėsim, kas neveikia, o tu, vat, kaip 11-okas, turi būti to testo dalyvio. Tai aš reiškiu žuovutą gilę ir Paulinai visiems 11-okams. Aš vėlgi visiškai nesutinku. Mes čia daug šiandien kalbėjom tik apie lietuvių kalbą ir literatūrą. Yra aibė kitų dalykų, kurie irgi, nežinau, galėtų ir geografai dar daugiau pasakyti. Šitoj vietoj yra, kaip buvo ruošimas. Yra programa, yra kiekvieno egzamino tarpinio patikrinimo pavyzdys, yra instrukcijos, yra galimybė įsibandyti pačią sistemą ir šią dieną jau yra prasidėję. Mes turim pernai metų pavyzdį, kada be pasiruošimo gimtosios kalbos lenkų vyko tarpinis patikrinimas. Mokiniai atėję į tarpinį patikrinimą jau dabar beveik pusė jų žino, kad ateidami šiais metais į egzaminą, egzaminų sesiją, jau bus išlaikę egzaminą. Gerai, pasižiūrėkite, ką sako mūsų žiūrovai. Jie sako, kad 81% iš jų, kad oponuojančios ir kritikuojančios pusės argumentai juos šiandien įtikino labiau. Ačiū Jums buvusiems studijoje, ačiū Jums aktyviai balsavusiems ir uždavusiems klausimus studijoje buvusiems svečiam. Pasimatykime lygiai po savaitės. Lietuva kalba kita tema. Koridoš Suvalkė yra pati saugiausia vieta Europoje, bo jį ginam mes. Lenkų galia laikosi ant 3T.